Padedame vyriausybės valandėlę, pasilinksminkime. Premjerė man vakar Veselka pasakė, von iš Seimo, Garbaniau, kaip taip galima, ką tai reiškia? Aš manyčiau, kad ne čia esmė. Kiekvienas žmogus tą pačią mintį reikšdamas gali panaudoti visai kitus žodžius. Aš tik pasakiau, kad jis yra garbanotas. Bet tai faktas. Teisingai šneko Julius. Žinoma. O gal žinot, kas parašė Hamletą? Mes parašėm. Jūs? Žinoma. Premjere, ką jūs galvojate apie tokį gamtos reiškinį kaip griaustinis? Dabar nėra tokio reiškinio, tai buvo praeitį, iš tikrųjų tai buvo. O kiek jūs vyriausybėje turite bezdalių? Mes, dėja, turim vieną ir aš artimiausiu metu nematau, kad būtų antras. Girdėjau, kad jūsų sekretorė labai graži, ar galima ją pabučiuoti? Prašom atitinkamai kontorai, Seimo jinai guli. Finansų ministrė, jeigu mums su Hebra nepakelsit atlyginimų, mes streikuosim ir piketuosim. Įdomu, ką jūs tada darysit. Norėčiau visus patikinti, kad atlyginimų didinimas visiškai nenumatytas dėl to, kad kažkas ruošiasi streikuoti ar piketuoti. Ūkio ministrė, gal galite man paskolinti kelis litus? Aš tiesiog prie savęs dabar neturiu. Premjere, norėčiau jūsų visą vyriausybę pakviesti švęsti kovo 8-osios. Ar sudalyvausit, premjere? Tai prašau, mes pasiruošę dalyvauti, pasiruošę savo išvadas duoti. O dabar greit visi bėkit švęsti kovo